Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsame tiesioginę transliaciją iš Švyturio arenos, tiesioginę transliaciją, kurią pristato souls.lt, vėl kažkiek bent jau kompensuoti Justo Furmanavičiaus netekti. Jaylonas Scottas imasi iniciatyvos ir įveikia. Matėme labai ilgą pozicinę ataką. Ir kaip čia Gavrilovičius užbėga gynybą. Larsonas iš vidutinio nuotolio dabar pataiko. Gan rezultatyviai. Taip pataikė abu dvitaškius, Šiauliai visus tris kol kas. Čia dar vienas Pavelkos dėjimas. Šiaip tai jo, kad tiek laisvės čia turės. Po krepšiu sulaukė perdavimo Benas Van der Plasas. Na, Glindrai. Gal ne blokas, atliko perdavimą ranką, kištelė Vardas. Larsono perdavimas ir monstro taška iš pokrepkio. Skotas tikrai gali pažaisti prieš kitą, eina iki galo, eina į kontaktą ir pelno du taškų su pražanga. Velkos rankose kamuolys, Mineikis. Šį kartą progos metimui neatsirado, bet ją atranda Kevinas Andersonas ir taip pat pataiko. Čia Gavrilovičius nuspėjo sumanimą, perima kamuolį ir deda jį iš viršaus. Žaudomas atakavo serbas. Plasas pelno taškus, nes per Vordą. Greitas Larsono perdavimas į Vordą. Čia tiesiog smaginasi Nikas Vordas. Atliko perdavimo. Gavrilovičius čia iš toli per Danusevičiaus rankas pataiko. Ivanas Rubinas dar kart bando iš toli ir dabar pataiko štai tokia Šiaulių atkarpėlė. Torpas nesustojo. Torpas irgi turi labai stiprų kūną. Pats galėjo, man atrodo, Scottas mesti, bet pamatė puikioje padėtėje. Scottas į kampą Urkiu šis. Urkis po driblingo aukštai pašokęs. Andersonas čia įsibėgėja, pelno du taškus, Šiauliai dar turi dvi komandinės. Van der Plasas po krepšiu, pelno du taškus. Vardas prieš Plasą. Larsonas dabar iš tritaškio zonos, trit taškai. Lygus rezultatas Klaipėdoje, Torpas Stankevičius iš toli, trys taškai. Koks svarbus tritas. Vardas nepastatė užtvaras. Scottas kampe. Jo perdavimas Vordui ir tai yra čia. Žais pats prieš Mineikį. Oi, kaip gražiai. Spėja atlikti metimą Nikas Vardas ir kokie Larsonas. Torpas su kamuoliu. Mineikio greitas metimas. Oi, ir trys metamos baudo. Kaip su maniai sužaidė Nojus rungtynės. Larsonas čia dar suspėjo išmesti tritaškį, taškų nėra ir tai yra viskas. 94-89 čia Klaipėdoje. Šiauliai įsirašo pergalę, įveikia Gargždų komandą, įsirašo vos antrą savo laimėjimą. Nikolajus Mazur auklėtinį.